Labą dieną. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – romantiški meilės jausmai. Išsiaiškinsime, kodėl reikia būti patikimam, ištikimam ir vertinti kito ištikimybę. Senovės išmintis byloja – meilės paslaptis glūdi žmogaus asmens slaptyje. Antanas Maceina. Paklausykime istorijų. Mielas Jesperi Jūlai, noriu paklausti, kaip pasielgti su paaugliu, peržengusiu tam tikrą ribą? Prieš 20 minučių paskambino labai susijaudinusi mano sesuo. Ji visą popietę bandė susisiekti su 15-mečiu sūnumi Kasperiu. Jis sakė jai, kad bus pas draugą. Seseriai pavyko rasti to draugo telefono numerį, bet draugo tėvai pasakė, kad Kasperio pas juos nėra, o jų pačių sūnus iškeliavęs į kitą šalies pakraštį. Tada sesuo užėjo į Kasperio kambarį, tikėdamasi rasti bent kokį pėdsaką. Kur dabar galėtų būti sūnus? Jo kompiuteris buvo įjungtas. Peržvelgus elektroninį paštą, aptiko laiškelį ir jai šią nepažįstamos mergaitės. Matyt, juodu susipažino internetu. Atsakykite, kaip derėtų pasielgti Kasperiui, kad mamai nereikėtų nerimauti. Mieloji, jeigu manai, kad blogai su kuo nors pasielgiai, tai yra neapsakomai geras būdas prašyti atleidimo. Jeigu šis būdas nepadeda, tai gausi ir toliau gyventi, bet jau turėsi elgti su savo artimaisiais taip, kaip pati norėtum, kad jie su tavimi elgtųsi. Mylėk juos, jei nori, kad ir jie tave mylėtų. Tai vienas iš pačių geriausių būdų būti laimingai – mylėti visus tavo artimus žmonės. Na ir puikų patarimą man davei, pasakiau. Kaip tik tai ir buvo didžiausia mano nelaimė, kad pernelyg mylėjau artimuosius. Pamėginau mylėti du žmonės vienu metu ir paaiškėjo, jog kaip tik šito per daug. O tu man patari mylėti 2 milijardus? Mama kantriai paaiškino, kuo skiriasi šitie 2 mylėti, ir paliepė mylėti visus savo artimuosius. Taip, mama, klusniai atsakiau. Atsakykite, ką mergaitei reiškia atvirumas? Taigi, jei aš iš tikrųjų myliu žmogų, aš myliu visus žmonės. Aš myliu pasaulį, aš myliu gyvenimą. Jei kam nors sakau, aš tave myliu, turiu būti pasirengęs sakyti, mylėdamas tave, aš myliu visą pasaulį, o tavyje myliu ir save. Tikroji meilė yra produktyvi. Jai būdinga rūpinimasis, pagarba, atsakomybė, žinojimas. Tai ne kieno nors sukeltas susijaudinimas, tai veiklus augimo ir laimės mylimam asmeniui siekimas, rodantis kiekvieno gebėjimą mylėti. Pamąstykime. Kodėl dviejų žmonių santykiams svarbu atvirumas
ištikimybė ir atsargumas. Kokia šių savybių svarba kiekvienam iš mūsų? Pakomentuokite Antano Maceinos mintį. Meilės paslaptis glūdi žmogaus asmens slaptyje. Pateikite pavyzdžių, kada labai svarbus atvirumas ir ištikimybė. Kada reikia būti atsargiam ir kritiškam. Ačiū už pamąstymus. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.